Sveiki, TV3 žiūrovai. Rusijos karas su vakarais vis labiau pastebiamas. Europos žvalgybos agentūros įspėja visus mus apie tai, kad Rusijos šnipai veikia vis aktyviau ir rengia diversijas Europos kontinente. Mūsų valstybė taip pat yra taikinys Rusijos. Šiandien kalbame su žmogumi, kuris yra atsakingas už visas krizių suvaldymo situacijas Lietuvoje, galbūt išskyrus finansinės, ekonominės ir šeimos krizės. Tai yra nacionalinio krizių valdymo centro vadovas Vilmantas Vitkauskas. Sveiki. Labą dieną. Gal truputėlį perdėjau, ar ne, kad jūs esate atsakingas už visas krizių suvaldymą, bet aš kaip suprantu, ponia Vitkauskai, na, jeigu Lietuvoje kažkokia krizė atsitinka, kad būtų žiūrovams aišku, sakau, tada, na, iš esmės, visa informacija turi subėgti pas jus. Taip, ir čia labai turbūt svarbu, koks būtų vyriausybės apsisprendimas, jeigu mes turėtume konkrečią situaciją, konkrečią krizę ir tada būtų paskelbta kaip operacija ir jos valdymas tada numatytas, tai naujasis krizių valdymo ir civilinės saugos įstatymas numato tokį lankščią gana sistemą, kuomet vyriausybė priima pasprendimą ir nustato, kas būtų paskirtos operacijos vadovų. Jeigu operacija būtų sukoncentruota į kažkokią vieną sritį veiklos, tarkim ten, ar tai sveikata, ar aplinkos apsauga, ar panašiai, greičiausia, kad būtų ministras paskirtas tos operacijos vadovui ir mes, kaip Nacionalinis krizių valdymo centras, eitumėm su visais savo resursais, visais gebėjimais į pagalbą. Tada veiktumėm kartu iš vien ir padėtumėm suvaldyti vieną ar kitą situaciją. Bet gali būti tokių situacijų, kuomet mes turim daug sričių vienu metu įjungtų į kažkokį bendrą tai pavojų, kuris kelia valstybei, tuomet Nacionalinio krizių centro vadovas galėtų irgi būti paskirtos tos operacijos vadovo. Tai žodžiu, tas lankstumas, kurį mes esam sukūrę su nauja reforma, kuris startavo praeitų metų sausio pirmą dieną, tai ir įgalina mus veikti iš vien ir esmė, kad būtų kuo didesnis koordinavimas tarp institucijų ir kuo geresnė sąveika. Bet aš kaip suprantu, na, kadangi jūsų darbas ar netvarkyti su krizėmis, stebėti situaciją visą, mes kalbam apie saugumą, aišku, ne apie kažkokias finansinės ar krizės ar taip toliau, tai na, šiaip ramiai miegat, kai ypač tas karas prasidėjo Ukrainoje ir matome tą veiklą, na, aktyvę Rusijos pareigūnų, ar tai būtų kokie nors šnipai, ar tai būtų šiaip kariuomenės, ar tai būtų dezinformacija, ar dažkas, na, pilnas spektras visoko, ramiai miegat. Prie visko priprantama. Tas nacionalinio saugumo sritis aplamai, man jau, kaip sakant, šitoje vietoje pakankamai senas amatas, kuriuo aš užsiimu, tai iš tikrųjų tų situacijų yra buvę visokiausių. Tai dėl to miegojimo, aš manau, šiaip problemų nekyla. Bet turbūt svarbiausias dalykas, ką mes turėtumėm akcentuoti, kai kalbam apie krizių valdymą aplamai, yra tam tikros fazės. Yra prevencija, yra jau reagavimas į konkrečią situaciją, jau yra tada trečioji padarinių likvidavimas. Tai mūsų centras užsiima visom tom trim. Ta prasme, ir didžiausias dėmesys yra prevencija, ir prevencija mus įgalina išvengti krizių, ir jeigu jos kažkokios įvyksta, tai kad jos būtų kuo greičiau suvaldytos, ir padariniai, kurie mus pasiektų išvengimai, būtų kuo mažesni ir kad jos atstatymas būtų kuo greitesnis. Nu, bet pavyzdys, ar ne, mes turime išpolį, ar ne, buvo Rusijos opozicijos atstovas Volkovas sumuštas, ar tai jau yra krizės reagavimas į krizę, ar ne? Tai buvo iš tikrųjų incidentas, kurio mes Lietuvoje dar nesam turėję, tai aš jį pavadinęs buvau vienu metu, kad tai yra toks politinis terorizmas, kuomet nukreipta konkrete ataka prieš pozicijos veikėją, kuris turi tikrai didelę įtaką, buvo dešinioji ranka, yra dešinioji ranka Navalno sukurto judėjimo ir vienas iš tų esminių lyderių. Tai iš tikrųjų toks įbauginimo tokia operacija, jinai turi daug daugiau pasiekmių negu vien tik tai kažkoks tai huliganizmo atvejis. Ir mes matom iš tyrimo, kurį iš tikrųjų reikia pagirti mūsų policiją, tikrai atliko puikų darbą, nuostabų darbą. Turim pasidžiaugti, kad nusikaltimas išaiškintas pakankamai greitai ir dabar vyksta, aišku, procesiniai veiksmai. Reikia daug ką įsiaiškinti, galbūt ir užsakovus ir kitus dalykus. Tai čia šitoje vietoj kolegos dirba intensyviai, prokuratūra įsijungus ir kitos žinybos. Ir aš manau, matysim rezultatus. O kodėl sakot, kad tai yra politinis terorizmas? Tai yra ataka, kuri iš tikrųjų turi daug platesnį poveikį, negu vien tik tai kažkoks tai būtų incidentas susijęs su asmenų įbauginimu, ar tai kažkoks tai daugiau į kažkokią verslo sritį nukreiptas į veiksmas. Tai iš tikrųjų yra su politinė žinia
surengta ataka, provokacija, kurios siekis yra įbauginti visų pirmą opoziciją, kuri pas mus yra Lietuvoje įsikūrus ir pakankamai aktyviai veikia, parodyti galbūt, kad valstybė negeba užtikrinti jų saugumo. Ir tai iš tikrųjų ta žinia, kurią norima paskleisti, yra turi daug platesnį mastą ir poveikį, negu kad būtų kažkoks vienas chuliganizmo atvejis įvykęs viename iš Vilniaus mikrorajonų. O šitie įtariamieji, ar ne, kurios Lenkijos teisėsauga ir žiniasklaida skelbia, kad na, jau jie sulaikyti, planuoja jos perduoti ir Lenkijos žiniasklaida skelbia Lietuvai. Teisingai suprantu, mes jos turėtume kažkada sulaukti ir galėtume apklausti, ar ne? Tai būtų, aš manau, teisingas sprendimas ir mes tokį sprendimą laukiam. Ar galima sakyti, kad šitie įtariamieji yra kažkokio tikrai užverbuoti Rusijos agentūrų? Ar tai dar yra sunku pasakyti? Aš manau, palaukim tyrimo pabaigos. Prielaidos, aš manau, jūsų keliamos yra teisingos, bet aš manau, vis tiek reikia įsitikinti, kuomet užbaigsim tyrimą ir tada bus aiškus turbūt ir motyvai, ir užsakovai, ir atlygiai daly, ir tikslai ir panašiai. Tai aš manau, reikia sulaukti bylos pabaigos ir tada bus galim komentuoti, bet byla tikrai, aš manyčiau, neįlinė. O kai mes turime nemažai ir ne, tiek Rusijos, tiek Baltarusijos opozicijos atstovų, galima sakyti, kad na, tokių išpolių gali tik daugėti? Matot, ne viens nėra apsaugotas nuo tokių išpolių ir Lietuva čia turbūt neįsiskiria ir iš kitų valstybių. Mes turėjom atvejų ir ne vieną, kuomet opozicijos atstovai buvo užpulti. Londono atveju, atsiminam, buvo ir nuodijimai, ir pasikesinimai nužudyti ir taip toliau. Tai čia iš tikrųjų mes tikrai nesam kažko tai išskirtiniai, bet aš manau, valstybė deda visas pastangas, kad tokių incidentų nebūtų ir kad mes galėtumėm prevenciškai suveikti, kad užkardyti tokius ketinimus. Turim, aišku, labai dirbti intensyviai ir su tais žmonėm, jiems padėti, kaip aiškinti, kaip apsisaugot, o kitą kartą, jeigu reikia ir suteikti tiesioginę fizinę apsaugą. Gerai, kaip ir kalbėjome laidos pradžioje, pradėkime 33 minutės ir na, tema pagrindinė, ar ne karšnekėm, tai yra Europos žvalgybos agentūros įspėja, nes nebuvo ar plačiai prašyta visur, kad na, iš tiesų, Rusijos šnipų tinklas, diversantų tinklas, jis tampa vis aktyvesnis ir na, jų veiksmai kartais yra labiau koordinuoti, kartais mažiau, bet vis tiek jie daro tas diversijas, kurios gali nusinešti, kaip prašoma, net šimtus gyvybių. Pavyzdys, ar ne? Švedijoje buvo, kaip suprantu, padaryta taip, kad na, kai kurie traukiniai nuriedėjo nuo bėgių vien dėl to, kad diversantai kažkokią ten veiklą padarė. Čekijoje taip pat irgi panašus atvejis, kai bandė sunaikinti geležinkelių įspėjimo sistemas. Anglijoje ar neturėjom atvejį, kada paramos sandėlys Ukrainai, tam tikrų prekių sudegintas, gaisras sukeltas. Kam Rusijai reikia tokių dalykų? Kodėl tą daro? Aš manau, pirmas ir pagrindinis motyvas yra pagąsdinti visuomenės ir parodyti, kad ta parama, kurią mes vakarai suteikiam Ukrainai, yra ir netikslinga ir kad būtų tam tikras spaudimas politiniai vadovybei atskirų šalių, pergalvoti galbūt tos paramos mastus, intensyvumą, kiekius ir taip toliau. Tai aš manau, tikslas yra būtent toksai, daugiau atgrasyti nuo paramos, kurią mes pakankamai konsoliduotai, bent jau Europos regione, teikiam tikrai kenčiančiai valstybei Ukrainai. Ir siekis yra būtent per tokias atakas, teroristinius, sakyčiau, išpolius, mažinti tą paramą ir daryti tam tikrą poveikį šitam politiniam procesui. Kaip pavyzdys, ar negalėtų būti, jeigu jūs teiksite toliau paramą, sulauksite tam tikrų aktų, ar ne, kažkokių diversijų savo valstybių teritorijoje? Čia toks, taip, tokie banditiniai principai, aš sakyčiau, kurie veikia, kad įbauginimas, grasinimas, parodymas, kad nėra jokių raudonų linijų, nėra jokių taisyklių, nėra jokio tabu, nekreipiam dėmesio apie aukas, jų skaičių, apie pobūdį darom žalą valstybei, siūsdami tam tikrą signalą, kad tą paramą, kurią valstybės teikia Ukrainai, jinai būtų mažinta, sustabdyta ir panašiai. Tai toks yra Rusijos dabartinio režimo veikimas. O ponia Vitkovski, o kaip Rusija nesibaimina didžiųjų Europos valstybė? Na, atrodo, jų teritorijoje veikia, ar ne? Ar čia jie mano, kad jų nemanoma susijęti su Rusija? Tas
sąsajumas, aišku, yra komplikuotas, įrodyti yra sudėtinga, pagauti už rankos yra irgi sudėtinga, parodyti, kad tai yra konkrečiai sąsajos su politiniu režimu irgi nėra lengva, tai aš manau, tas angliškas terminas deniability faktorius egzistuoja, jisai yra svarbus. Bet aš manau, mes pergyvenam dabar tokį naują etapą, kuomet per daug nepaisoma iš tikrųjų tų tokių taisyklių, kurios jau buvo priimtos pas mus. Mes, aš manau, įžengėm į šiek tiek kitą erą. Ir tos atakos, apie kurias jūs minėjot, ir žiniasklaida vakarų Europoje plačiai nušviečia, aš manau, yra pagrįsti ir mes tikrai neturim pagrindo abejotas, kas yra parašyta dėl ketinimų, dėl motyvų, dėl masto. Bet kas, Rusija tiesiog nebebijo, ar ne? Vakarų europiečiai jiems nėra tos valstybės, kurios čia labai bijotų Rusiją. Nes mato, kad atsako nėra turbūt kažkokio didelio. Tas atsakas, jisai, aš manau, jisai bus. Ir tai atsako priemonės jos egzistuoja. Pasižiūrėkime tam diplomatiniam fronte, kiek yra Rusijos diplomatų išsiųsta iš šalių, kiek yra apribota jų veikimas, kiek yra sankcijų paketų 12-13 rengiamas. Prasme, tai yra tos poveikio priemonės, kurios yra orientuotos į Rusijos izoliaciją, jos yra veiksmingos. Galbūt tas jų pritaikomumas šiek tiek buvo pastrigęs arba Rusija gebėdavo rasti kažkokių landų, kad tas sankcijas apeit. Tai čia yra tik tai, aš manau, valstybių nusiteikimas ir toks ekspertizės dar vystimas, kad mes galėtume sankcijos priimti tokias, kurios būtų tikrai veiksmingos ir kad nebūtų sudarytos galimybės jas apeiti per kitas valstybės. O mes, na, vakarų Europą, aš suprantu, dabar jau, arba vidurio Europą, dabar jau, na, jiems tam tikri nauji dalykai, čia diversijos ar kažkokiniai, bet Lietuva tai visą laiką nebuvo taikinys. Baltijos valstybės, na, turbūt mes turėjom tą justi pirmiausiai. Taip, mes tikrai suprantam Rusijos keliamas grėsmes, esam šitoje vietoje gal ir netokie lyderiai, tiek NATO, tiek Europos Sąjungoje, pasakodami, aiškindami, kas galėtų grėsti. Bet aišku, ir mūsų pasirengimas atitinkamai yra irgi geresnis, budrumas yra aukštesnis, žinybos, kurios dirba, jos daugiau supranta iš tikrųjų, kaip veikia Rusijos tarnybos ir tas galbūt irgi tam tikras atgrasymo faktorius, kad mes esam galbūt ta zona, į kuriai reikėtų daugiau pasiruošimo ir kad mes galbūt esam labiau budrus ir pasiruošę sureaguoti ir daryti tam tikrus atgrasymus. Veiksmus. Bet vėlgi, aš manau, tas arsenalas galimų provokacinių priemonių, kurias Rusija taiko ir galvoja taikyti ateityje, tikrai yra dar neišnaudotas ir čia turim niekad nenusiraminti ir būti budriem išlikti tokiais ir ruoštis blogiausiam. O tai tas, kai šnekam apie budrumo lygį, jis dabar didesnis negu buvo prieš 3-4 metus, kaip pavyzdys? Vienareikšmiškai ir policija intensyviai dirba, mes matom iš pranešimų ir tam tikri indikatoriai, pagal kuriuos jie veikia, ieško tam tikrų, sakykime, rizikos veiksnių, kurie galėtų sąlygoti, kad yra kažkas tai rengiamas iš Rusijos spectarnybų pusės suorganizuoti, taip pat ir įmonės, ir organizacijos irgi įspėtos, institucijos yra įspėtos, žvalgybos tarnybos intensyviai dirba, tai iš tikrųjų taip, tas budrumo lygis yra pakeltas. Bet pakeltas dėl ko? Tiesiog tas yra šnipų tinklas arba kažkokių verbuojimų žmonių tinklas, jis yra aktyviau veikiantis? Jo, matot, tai yra, čia grėsmės lygio yra iš tikrųjų klausimas. Jeigu grėsmės lygis yra pakelęs, atitinkamai turi būti ir priemonės. O grėsmės lygį, grėsmė apibrėžiama dviem dalykais. Visų pirma, tai kaip oponentas nori kažką padaryti ir gali kažką padaryti. Tai dėl noro turbūt nieks nebejoja, ką jūs mes pradžioj diskusijos ir apkalbėjom, koks yra kiti ir ką mūsų kolegos kitose valstybėse mato, kas vyksta vidurio Europoje, kaip jūs minėjot, Skandinavijoje, Didžiojoje Britanijoje. Tai dėl to noro mes turbūt nebejojam, o dėl galėjimo irgi turbūt matom iš pavyzdžių, kas vyksta Vokietijoje, kas vyksta Britanijoje, kas vyksta Lenkijoje, kas ir mūsų valstybė nepamiršė Baltijos valstybėse. Estijoje buvo užpultas, ar ne? Estijoje ministras ir žurnalistas, mes turėjom vandalizmo atveju tam tikrų su mūsų paminklais. Latvijoje lygiai tos pačios situacijos, Lenkija irgi tikrai didelis skaičius incidentų, kuris buvo nutaikytas
nukreiptas būtent į tą paramą Ukrainai ir visus logistinės grandinės ir panašiai. Tai tikrai to konkrečių situacijų turim nemažai ir turim ruoštis jom, kaip galėtumėm užkardyti, kaip galėtumėm užbėgti už akių ir padaryti, kad tokios operacijos būtų nesėkmingos ir jas neutralizuoti pačioje ankstyvoje stadijoje. Pone Vitkauskai, ką rodo tas toks aktyvėjimas? Bent jau Ukraina, na bent jau buvo Ukraina žiniasklaida skelbė, kad kaip jie dėliojo, kokie veiksmai vyko iki karo. Jie aiškino, kad buvo panašus veikimo modelis, ką dabar mato Baltijos valstybės ar Vidurio Europą. Kad buvo dezinformacijos kampanijos, buvo kažkokie išpuoliai šnipų tinklai, kuriami dar ir tik tada pereita prie karinių operacijų. Ar galima sakyti, kad tas pats panašus modelis veikimas yra ir čia matomas? Gal ne visai. Ir aš manau, šitoje vietoje ir oponentai adaptuojasi prie savo veikimo, keičia taktiką, mato, kaip jinai veikia. Ir turbūt esminis skirtumas, kuomet mes lyginam save su Ukraina, kad mes esam NATO alijanso nariai. Tai galvoti apie kažkokią konvencinę karinę operaciją prieš NATO valstybę būtų tikrai neprotingas žingsnis ir manau, katastrofinis žingsnis bet kokiai šaliai, kuris sugalvotų tokį dalyką padaryti. Tai manau, to grinai analogijos pritaikyti ir ieškoti kažkokių sąsajumų su tuo, kas įvyko Ukrainoje prieš daugiau kaip 2 metus, o net ir iš tikrųjų 14 metais prieš 10 metų. Tai to aš manau, viens prie vieno taikyti negalėtumėm, bet kažkokio tai simptomatikos dėl to, kaip veikia, kaip tarnybos yra suorganizuotos, kaip jos vykdo savo operacijas, kokie galėtų būti mūsų pirmieji indikatoriai, pagal kuriuos mes matytumėm tą veikimą. Tai tie dalykai tikrai pravartus, mūsų tarnybos, aš manau, akilai stebi ir mato, kas vyksta. Apie tą grėsmę dar truputį vėliau pašnekėsim, bet apie kai šnekam apie tas dezinformacijos kampanijas. Ar ne vienas iš pavyzdžių. Baltarusijos, berods Lukašenka, pats prezidentas pasakė Baltarusijos, kad neva tai Lietuva užpuolė Baltarusiją su dronais. Vienas pavyzdžių. Po to pasirodo Rusijoje informacija, kad neva tai sulaikytas kažkoks tai diversantas, kuris iš Lietuvos, kuris kažką Sankt Peterburgė norėjo ten padaryti. Kas tai yra? Tai yra bandymas Rusijos visuomenėje įtikinti, kad žiūrėkit, kokios agresyvės yra Baltijos valstybės, na ir mes vargšai būsim priversti kažkaip tai tos Baltijos šalis sutvarkyti. Manau, vienas iš motyvų taip, tai yra keletas turbūt auditorijų, čia yra ir vidinė auditorija, kad mūsų visi puola, mes turim gintis, tie vakarai, čia plačiaja to žodžio prasme, yra agresoriai, mes turim apsiginti, mobilizuotis ir panašiai. Tai tokia žinia režimas tiek Minske, tiek Maskvoje siunčia savo visuomenį. Tai tas yra akivaizdu, bet aišku, yra žinia ir tarptautinė auditorijai, kad akilai yra stebima, kas vyksta, kad bandoma šiek tiek ir dezinformuoti ir skaldyti visuomenės, kad neva čia kažkokios to operacijos vyksta, ar tai iš Lietuvos, ar iš kitų valstybių prieš Baltarusiją ar Rusiją, tai tokie veiksmai, manau, yra nukreipti tam, kad sukelti diskusiją viduj valstybės, įsiklausti, ar čia tikrai tas vyksta, kodėl tas vyksta, kokie yra tikslai ir panašiai. Tai dezinformacijos yra tikslas pagauti ant tokios emocijos ir šiek tiek pabandyti suskaldyti visuomenę ir pakeisti tą politinę kryptį, kurią mes turim. Tai yra ta parama Ukrainai, kurią konsoliduotai teikiam ir esame vieni iš lyderių tos paramos teikime, kad duoti visuomenė daugiau klausimų negu atsakymų. Na gerai, bet kad ir kaip jūs sakot, kad na, yra netikslinga pulti NATO valstybės, bet gal ne visada galima Rusiją pamėdyti paaiškinti ar nelogiškais veiksmais, žmonės vis dėlto dabar to tokio įsibaiminimo, kad Rusija gali pabandyti patestuoti NATO vienybę, yra. Kaip manot, na, tai yra, ar galima visiškai atmesti šitą variantą, ar tai galimybė kažkokia vis tiek yra rizika, ar ne? Rizikos visą laiką egzistuoja. Tikrai niekad negali numatyti, nes kas galėjo tikėtis, kad prieš pernai metais, kuomet buvo tas maištas Prigožino suorganizuotas, kad jis toks galėtų įvykti,
kaip neva viskas yra konsoliduota, sukontroliuota, jokių negali būti netikėtumų Rusijos viduje. Tai jeigu mes turėtumėm tokią situaciją, kuomet yra suirutė, kurioje yra neiškumas tam tikras politinis ir kažkas tai galbūt sugalvotų vienyti, rodyti priešą ir įtraukti tam tikrą didesnį, globalesnį konfliktą, kad sureguliuoti vidinę situaciją kažkokią. Tai, tai aišku, tokios galimybės egzistuoja ir tokios versijos niekad negalim atmesti. Visą laiką reikia, kaip aš ir esu minėjęs, tikėtis kad gali būt blogai, kad mes turim ruoštis blogiausiam. Ir bet tik tai tiek, kad visą laiką reikalingas ir tas balansas, kad neįnešti visuomenį tokio nerimo ir nepasitikėjimo savo valstybę, savo alijanso, kurio mes esam stipriausio alijanso nariais. Tai čia šitoje vietoje tas balansas tikrai reikalingas. Tarnybos turi dirbti savo darbą, kariuomenė turi ruoštis, visuomenė turi ruoštis, turi gauti įgūdžius, kaip apsiginti, konsoliduoti visų bendrą veikimą. Tie žingsniai yra daromi. Ir tuomet tas atgrasimas, kurį mes sukursim, tikrai mes tapsim ne taip lengvai pasiekiamų vaisių ir kad oponentas nenorės bandyti ir testuoti, nes žinos, kad nudegs, kad bus mažiau bijoti, reikia daugiau ruoštis ir dirbti šitoje taip, vietoje. Būtent reikia ruoštis. Bet čekit, o tada, kaip jūs žiūrite tą pasakymą, čia ir kariškių, ir šiaip karo apžvalgininkų, kad kol Rusija įklimpusi Ukrainoje, na, kažkokių didesnių veiksmų turbūt neverta tikėtis iš Rusijos, čia prieš Baltijos valstybės. Galim jausti saugiau. Galima su to sutikti ar ne? Tai aš manau, kaip tik įstojom į NATO prieš 20 metų, jau turėjom iškart pasijausti saugiau ir pasijautim saugiau. Tai čia šitoje vietoje, ar kad Rusija įtraukta yra į konfliktą, kad yra naudoja savo resursus, iš tikrųjų ekonomika lėtėja, rezervas finansinis sumažės per pusę, tai kuo silpnesnė Rusija, tuo yra mažesnė tikimybė, kad mes galėtumėm sulaukti kažkokios tai intervencijos. Bet tikrai nereikėtų laukti, kol Rusija atrodytų visai susilpnės ir neturės tokių gebėjimų. Tų gebėjimų tikrai užtenka. Dabar ta koncentracija, kurią mes matom prie Ukrainos sienos, tai yra kelis kartus didesnė negu prieš karo pradžią. Tai iš tikrųjų tie resursai egzistuoja, jų yra pakankamai. Jie yra atstatyti, ar ne? Turbūt girdėti, ar ne, kai NATO pajėgų vadas Europoje Kavolis teikė ataskaitą kongresui, kurioje jis sakė, kad na, visi pajėgumai atstatyti galbūt patirties tokios nėra karių, bet jie yra iš naujo surinkti ir net 15% daugiau yra karių negu buvo prieš 2022 metų vasarą. Bendrai kuriam ne taip, bet koncentracija prie Ukrainos yra kelis kart didesnė tam tikrose zonose, kur buvo prieš karą. Karių skaičių? Karių skaičių, taip, karių skaičių. Tai parodo, kad iš tikrųjų tas potencialas jisai yra, čia nusiraminti nereikėtų. Ir tas alinimo karas, kuris jau vyksta kurį tam laiką, jisai iš tikrųjų alina, bet ne taip greitai, kaip norėtųsi. Ir Rusija iš tikrųjų geba atstatyti savo pajėgumus. Ir tai tikrai neleidžia niekam nusiraminti ir turim stebėti ir būti labai budriems visi. O kaip mums reikėtų reaguoti į aukščiausio rango Europos politikų, aukščiausio rango kariškių įspėjimus ruoštis karui su Rusija? Nes neva tai Rusija galvoja išbandyti tą kažkokį bent jau mažos apimties karą su NATO valstybėmis. Turbūt girdėjote, ar ne apie tai? Bet tikrai aš nelabai norėčiau komentuoti politinių pasisakymų. Bet ir kariškiai apie tai šneka. Irgi tiek Lenkijos, tiek būtų Švedijos ar Vokietijos generolai apie tai kalba. Ne, tai, bet čia ir yra, aš manau, tas labai svarbus momentas, kuomet mes ir diskusijoje turėjom keletą jau tokių minčių išsakytų mūsų, kad iš tikrųjų ruoštis reikia. Tai čia šitoje vietoje mes turim turėti scenarijus, turim turėti centrinį scenarijų, kas galėtų nutikti, turim turėti gynybos planus, kuriuos mes ir turim, ir atitinkamai pagal tos gynybos planus veikti, vykdyti pratybas, kas vyksta šiuo metu Lietuvoj, žiūrėti, kaip galėtumėm greičiau sukonsoliduoti pajėgas, kaip galėtumėm greičiau ir efektyviau numatyti galbūt kylančias grėsmes, kaip mes rekogniskuoti žvalgybos pajėgumus didinam, kad galėtumėm įspėjimą iš ankstinį, kuo greitesnį turėti. Tai nereiškia, kad mes jo neturim, bet tas taktinis, sakykime, taip, įspėjimas, jis yra
pakankamai sudėtingas ir čia šitoje vietoje yra labai svarbu, kad mes tos sensorius ir tas sistemas turėtumėm tokias, kad galėtumėm iš anksto numatyti, kuomet yra pasirengimas, kuomet yra kažkoks tai bandymas galbūt sukonsoliduoti daugiau pajėgų ir pagal tai atinkamai reaguoti. Nes... O kas yra taktinis įspėjimas? Taktinis įspėjimas tai yra faktiškai bataliono lygmens tam tikras pasirengimas veikti. Tai nėra bendras strateginis, kaip kad matom, galbūt matėm prieš karą Ukrainoje, kuomet buvo ten koncentruojamos pajėgos, buvo pratybos, tada tos pratybos užsitėsi, kariai liko, laukė ir panašiai, tai čia toks strateginis. O taktinis, tai jau kai mes einam iki bataliono lygio ir matom, kaip kariai juda ant žemės, kur kaip įsiskleidžia teritorijoje, kaip į stovyklas įrenginė ir panašiai, tai vat čia yra taktinis įspėjimas. O panė Vitkauskai, mes matysim tokius dalykus ar ne, nes čia apie tai Lietuvoje daug diskusijų kilo. Ar negali būti kažkokių ten operacijų, kurios gali netikėtai atsitikti ir taip toliau, tai na, mus visą laiką ramina, sako, kad mes na, matysim, mums padės amerikiečių žvalgyba, ar taip toliau, ar mes pastebėsim, jeigu kažkas vyks. Aš manau, mes galim didžiuoti savo žvalgybą ir savo pajėgumais, esam pakankamai gerai įgūdę ir suprantam, kaip oponentas veikia, turim pakankamai resursų, matom, dalyvaujam bendram tam stebėjimo procese alijanse, taip kad tas įspėjimas jis egzistuoja ir mes esam šitoje vietoje pakankamai stiprus. Nebus taip, kad, na, pavyzdžiui, kokio ten Baltarusijos bazių naktį pajudės ir žiūrėkit, jau paryčiais mes turim prie Lietuvos sienų jau. Žmonės. Aš manau, Rusijos karius. Šitoj vietoj čia nebūtų sudėtinga tą pamatyti, mes tą galima užtikrinti ir čia tokios ir prizų tai neturėtų būti. Ir net jeigu tai mažesnės kažkokios grupelės, irgi matytume? Manau, kad taip. Daug kalbų apie pasienį, ar mes galim jausti saugus, kad mūsų pasienį, ar mes galim sakyti, kad mūsų pasienio saugumas yra pakankamai aukšto lygio ir mes tikrai galim dėl to būti ramus? Aš manau, kad taip ir mes esam ir turėję diskusijų net ir su partneriais mūsų Europos Sąjungoje, sąjungininkais ir toks yra bendras pastebėjimas, kad dabar siena mūsų, kuri yra saugoma su Baltarusija, yra geriausia saugoma siena viso Europos Sąjungoje, kalbam apie išorinę sieną Europos Sąjungos. Nes tai yra ir mūsų pareigūnų pasirengimų lygis, reakcijos laikas, infrastruktūra, fizinis barjeras, sensoriai, kameros, video, stebėsina. Bet fizinis barjeras, atsiprašau, pertrauksiu, tai labiau nuo migrantų, negu nuo Rusijos karo technikos turbūt sunkiosios apsaugotintis, ar ne? Tai aš galvoju, mes jau perėjom dabar į tą tokią į civilinę dalį. Jo, bet to čia truputėlį susiję. Labai susiję. Bet aš manau, tas stebėjimas, ką mes turim, iš tikrųjų tas priemonės, ne vien tik tai barjerų, bet yra ir dronai, yra stebėsina iš oro, yra sraigtasparniai ir panašiai. Tai tą stebėsiną, aš manau, mes pakankamai esam gerai susistygavę. Ta nelegalios migracijos, instrumentalizuotos migracijos krizė, kurią turėjom, tikrai mus išmokė pakankamai daug. Esam tikrai iššūkdę įgūdžius. Sukūrė infrastruktūrą, parengė pareigūnus ir procedūras, taip kad aš manau, sienos apsaugos klausimas su Baltarusija yra pakankamai gerai sustyguotas. Yra ir kita galbūt dedamoji šitoj visoj diskusijoj, kuomet kalbam apie sienos pralaidumą. Mes turim pasienio kontrolės postus, jų likę du iš šešių. Ir mūsų buvo vienas iš tokių galvosūkių, kaip padaryti tą keliavimą į Baltarusiją nepatrauklų, kaip prieinamumą mažinti. Nes čia irgi nepamirškim, kad grėsmės egzistuoja ir mūsų piliečiam, kurie masiškai, ne masiškai, bet dideliais labai kiekiais skaičiais vyko į Baltarusiją, ar tai apsipirkti, ar šokiais kitais tikslais. Tai irgi buvo tam tikras iššūkis mūsų valstybėje, kuomet mes savo piliečius turim apsaugoti ir įspėti jos, kad yra tam tikros grėsmės jam nuvykus į Baltarusiją, čia ir verbavimas, ir šantažas, ir provokacijos, ir kiti dalykai. Tai kuo galim pasidžiaugti, iš tikrųjų tie sprendimai, kurie buvo priimti vasario mėnesį, įsigaliojo, ko pirmą dieną duoda tikrai gerus efektus ir rezultatus. Per
per tuos metus, kuomet mes lyginam 23 su 24 du mėnesius po šitų sprendimų prieimimo, kovas balandis, tiek trečių, tiek ketvirtų metų, mes turim 73% Lietuvos piliečių sumažėjimo skaičių, kurie keliauja į Baltarusiją. Tai yra, aš manau, puikus rezultatas. O kaip prašnekam apie tą migraciją, ar ne, ir apie tiek lietuvių į Baltarusiją, tiek Baltarusių į Lietuvą, ne, ko mes turim daug. Ar jūs mato čia grėsmę ar ne? Šito vietoj, na, imkim lietuvių ar ne sumažėjo. Na, gal tikėtina, kad ir verbavimo atveju sumažėjo. Taip. Nors jų, aš kaip suprantu, buvo ir ta grėsmė didžiulė, ar ne? Ir vis dar verbuojami turbūt. Stengiamasi lietuvius verbuoti, teisingai suprantu. Paskutiniu metu tokių signalų nesam gavę, bet potencialas visą laiką egzistuoja, taip. Gerai, o Baltarusių, kuriuos mes įsileidėm, valstybės saugumo departamentas aiškiai pasakė, jie nepajėgus yra visko patikrinti. Ir tai yra jie mano grėsmė. Taip. Jūs matot grėsmę iš Baltarusijos imigrantų ir Rusijos imigrantų čia pas mus Lietuvoje? Aš taip nenorėčiau išskirti valstybių ir tautybių ar ten vienų ar kitų valstybių pasų turėtojų. Aplamai visi migrantai, žmonės, kurie atvyksta, turi turėti ir perėti tam tikras patikros procedūras. Turi būti įvertintas jų visas praeities bagažas, galbūt tam tikros sąsojos su spec tarnybom, su ginkluotom pajėgom ir panašiai. Tai migracijos departamentas, kuris atlieka irgi tą patikrą pirminę, kuomet svarstymas yra suteikti ir nesuteikti laikiną leidimą gyventi. Tos procedūros yra atliekamos pakankamai aktyviai ir griežtai. Aš kiek esu girdėjęs, apie 50% yra atmetimų aplikantų, kurie nori įgyti tokį statusą. Tai tas rodo, kad tas filtras egzistuoja, jisai yra pakankamai geras. Turim antrą sluoksnį, kuris irgi yra labai svarbus, jau tada jau įsijungia žvalgybos bendruomenė ir jūsų paminėtas valstybės saugumo departamentas, kuris irgi turi ieškoti tam tikrų rizikos veiksnių vieno ar kito piliečio veikime ir tada tokiu būdu tuos žmonės reikia nustatyti ir tada tuos statusus, kurie buvo jiems suteikti, panaikinti ir žmonės įsiųsti atgal į savo kelmę šalį. Tai tie procesai vyksta, pajėgumų jų niekad nebus per daug, ta prasme visą laiką pajėgumų trūks, tik tai klausimas, kaip mes susistatom prioritetus ir kaip optimizuojam savo veiklą. O jūs gal žinot, kiek tokių Baltarusijos, pavyzdžiui, imkim, piliečių yra patikrinama? Ar teisingai aš girdėjau, kad na, labai maži kiekiai? Aš nepasakysiu tiksliai, koks yra tas dienos ritmas, kiek yra patikrinama, bet kad tas darbas patikros vyksta nuolat ir ieškama tam tikrų pažeidžiamumų, ieškama tam tikrų rizikos veiksnių, tikrinami tie klausimynai, kuriuos žmonės užpildo vieną ar kitą formą, tai tas darbas yra atliekamas nuolat. Bet dar kas yra labai svarbu iš tikrųjų, ką reikia pastebėti, apie tą keliavimą tarp Lietuvos ir Baltarusių ir sienos kontrolę. Tai čia mes džiaugiamės dėl Lietuvos piliečių 73%, bet taip pat ir Baltarusijos piliečių yra su didelis yra labai sumažėjimas, apie 45% yra sumažėjus. Ir kas yra labai svarbu, galbūt didžiausia grėsmė yra ne dėl to, kad atvažiuoja žmonės, dirba čia darbus, padeda mūsų ekonomikai, moka mokesčius ir taip toliau, kas aš manau yra geras dalykas, bet didžiausia problema, kai žmonės keliauja pirmin ir atgal. Ir tai sudaro galimybės žvalgybos tarnybom, būt verbuojamam, kažkokius tai uždavinius jiems kelt, kažkokį šantažo elementą naudoti prieš šeimos narius ir panašiai. Tai va čia šitoje vietoje yra didžiausia turbūt problema ir mes būtent su tuo prieinamumu, mažinimu, bandom šitas problemas spręsti ir žmonėm padaryti tą keliavimą nepatrauklų, jeigu žmogus dirba, gerai dirba, kiek aš esu girdėjęs iš verslų, kurie pasakoja, kad geri darbuotojai stengiasi darbštus ir taip toliau, jie yra patenkinti tą darbo jėgą, kurios iš tikrųjų Lietuvoje trūksta. Tik tai ir turbūt esminis klausimas, ką jūs ir sakot, kaip išrinkti tuos blogus obolius iš krepšio. Tai va čia šitoje vietoje turbūt yra svarbiausias uždavinys mūsų tarnybom, kad jos akilai principingai vykdytų savo darbą ir ieškotų tų blogų obolių. Na gerai, bet grįžtant prie mūsų nacionalinio saugumo, ar ne, migracija yra viena, bet kai šnekam apie sienos saugumą, tai mes labiau kalbam, ar ne, kad tai yra na, apsauga nuo migrantų, ne nuo kažkokio galimo polimo, nes kaip suprantu, teisingai suprantu, kad na, Rusijos karinė technika, tai ta tvora nieko nereiškia.
Ne, tai čia jau tada įsijungia visai kiti mechanizmai. Mes tai irgi turėtumėm kalbėti apie kontramobilumo priemonės, kurios irgi yra vykdomos ir vystomos, ir naujos iniciatyvos, kurios yra krašto saugos ministerijoje. Kaip tik šiandien diskutuosim ir su ministru, kaip viskas sekasi tą darbą organizuoti, yra ir numatyti ir tie logistiniai parkai, kur būtų technika tam tikra patalpinta. Nes kontramobilumas irgi vienas iš tų priemonių, to pirmas barjeras, kuris iš tikrųjų arba sustabdo oponentą, arba nukreipia oponentą judėti tam tikrą kryptim, kuri yra mums paranki, kad mes galėtumėm jį greičiau, efektyviau sunaikinti. Tai čia yra visas kontramobilumo sumanimo turbūt pagrindas. Bet žiūrėkite, ar to užtenka? Matom, ar ne, Ukrainos pavyzdį, kur ten didžiuliai įtvirtinimai, jie tęsiasi per visas fronto linijas, atrodo, ir na, tikrai ten tas, atrodo, kol kas efektyviai gana stabdo rusus. Tai gal ir mums to paties reikia, bet to ar ne girdėjom, gal jūs galit patikslinti, Estija, Latvija ir Lietuva planuoja statyti kažkokius dar pasienio įtvirtinimus didesnius, nekalbant tik tai apie šitas priemonės, ką minėjot. Čia yra tas, apie ką aš kalbėjau, tai yra įtvirtinimo, tai yra kontramobilumo priemonės, jos yra, vėlgi, kontramobilumo priemonės, jos gali būti stacionarios, kur mes jas įrengiam tam tikrose zonose ir tada užtikrinam, kad pro ten būtų sudėtinga arba neįmanoma pravažiuoti. O kitas yra labai svarbus dalykas, mes irgi turim, ta prasme, turėti žiūrėti lankščiai, mes turim matyti, iš kur pajėgos juda, mes turim turėti tam tikrą mobilumą, turim turėti irgi lankstumą mūsų pačių gynybos planų suvokime, kur mes norime nukreipti oponentą, kur mes norime galbūt sukoncentruoti tą jų judėjimą ir tada tokiu būdu sunaikinti tuos ešalonus daug efektyviau, sunaudojant kuo mažiau resursų. O jūs matot efektyvus, ar tokie siūlymai, kaip jūs manot, būtų efektyvus? Na, atsargos karininkai, kartais ten žvalgininkai šneka, kad na, pavyzdys galėtų būti kažkokie prieštankiniai grioviai. Kelius, kokius mes turime dabar į Baltarusiją, sako, kad jie yra per geri, galėtų būti prastesni. Kas galbūt ir visai logiška, kai mes turime pasienių punktų ženkliai mažiau dabar, ar ne, veikiančių. Taip. Ar būtų logiška, kad na, vis tiek karinė technika dažniausiai stengiasi judėti kuo greičiau iki tam tikro savo tikslų ir juda keliais, kurie yra? Jo. Kontramobilumas tai nėra vien tik tai krašto saugos ministerijos ar kariuomenės uždavinys. Kai kalbam apie kontramobilumą ir mes turim planą tam, kuris nėra viešas, bet yra tam tikrų elementų, kur galiu šiek tiek paminėti, tai yra keletą ministerijų, kurios įsitraukia į šitą darbą. Tai visų pirma susisiekimo ministerija, kalbant apie kelius, apie tiltus, kurie irgi gali būti padaryti taip, kad jie būtų nepravažiuojami. Mes kalbam apie aplinkos ministeriją, kuomet kalbam apie miškinimo tam tikrus darbus arba tam tikrų kelio atkarpų, kaip tik ne medžių kirtimo, kad jie būtų galėtų būti panaudoti nepravažumui, kad būtų galėtų nuversti ir tada būtų apsunkintos priemonės tokiu būdu pasiekti vieną ar kitą tašką. Mes kalbam apie žemės ūkio ministeriją, kuomet kalbam apie melioracinius griovius, kurie galėtų būti praplatinti, padidinti iki ten 2 metrų ir taip toliau, kas yra tarp kitko ir Ukrainoje daroma pakankamai efektyviai. Tai čia irgi tas darbas, kuris reikalingas mums padaryti, ypatingai čia, vėlgi čia reikia geografiškai žiūrėti, kur tas tikslinga, kur mes turim daugiau miškų, kur mes turim daugiau lygumų, kur yra sukoncentruotos pajėgos mūsų galimų oponentų. Tai čia iš tikrųjų tas planas, jisai egzistuoja, jisai ant stalo yra padėtas ir jisai yra vykdomas. Na, smagu girdėti, kad nėra taip, kad na, mes tiesiog galvojam, kad apsaugos tai, ką mes turim dabar. Bet kitas dalykas, ar ne, yra, na, turbūt, ką mes matom irgi iš Ukrainos pavyzdžių, tai yra mūsų svarbiausių energetikos infrastruktūros arba kažkokių strateginių objektų apsauga. Irgi yra kilę ne vieną kartą diskusijų, pavyzdys galėtų būti ar ne koks nors dujų terminalas, Būtingės terminalas, kaip jie yra apsaugomi, kas yra daroma, arba ta pati kokia nors elektrinė, šiluminė elektrinė. Kai matom, kaip Rusai bombarduoja Ukrainoje tokius objektus, kyla klausimas, ar mes gebam ir galim tokius apsaugoti. Turbūt nuo raketų neapsisaugosim. Ar ne? Nebent tik tai žemėje, kas vyksta. Ne, tai ir nuo visko įmanom apsisaugot. Vis laiką yra turbūt svarbu turėti omeny, kaip oponentas galėtų veikti, koks tas būtų jų sumanimas ir išpildymas to sumanimo. Tai oro gynyba, jinai egzistuoja, jinai nėra... Bet tik zoknėse tik tai, ar ne? Mes daugiau taip, nelabai taip, turim ką saugoti, su kuom saugoti, taip reiktų. Turim, dar turėsim, aš manau, čia vėlgi palikim galbūt kariuomenė šitą vietą pakomentuoti, bet vėlgi
nėra tokios pasaulio valstybės, kur galėtų sakyti, kad 100% mes nuo oro pavojų apsisaugom. Izraelis, kuris sukūrė savo Iron Dome visą sistemą, kuri ten milijardus kainavo ir jau veikia apie 12-13 metų, tai iš tikrųjų ir ten pasitaiko atveju, kuomet tam tikros raketos pasiekia. Tam 1%, 2%, bet kitą kartą 1% gali būti jau per daug. Tai čia šitoje vietoje tos rizikos jos visą laiką egzistuoja, bet mes ką turim daryti, iš tikrųjų numatyti, kokios galėtų būti tos priemonės, kurių oponentas imtųsi ir ką mes galėtumėm prieš pastatyti jam. Tai oro gynyba yra labai svarbu ir aš kiek turbūt mes visi girdim iš pasisakymų viešų mūsų kariuomenės atstovų, mūsų gynybos politikos formuotojų, kad tai yra prioritetas numeris vienas ir tai tuos pajėgumus mes vystom. Bet kol kas galim sakyti, ar ne, kad na, mes nuo kažkokių oro pavojų kol kas dar nesam apsaugoję ir kol kas dar negalim to padaryti ir tą tinka pripažinti. Vėlgi, man aš nenoriu turbūt į tą karinę diskusiją per daug veltis, kiek mes čia galim, kiek ko negalim. Aš manau, kad mes esam teisingam kely, mes vystom tuos pajėgumus. Bet vėlgi tai oro pavojus arba oro atakos, jūsų minėtos balistinės ar sparnuotosios raketos ar dronai, čia yra viena iš dedamųjų, yra irgi kita dedamoji yra iš tikrųjų, kas vyksta ant žemės ir čia yra daugiau tų pačių įmonių strateginių apsaugos užtikrinimo mechanizmai, pajėgos ir panašiai, tai čia iš tikrųjų mes turim ir viešo saugumo tarnybos įsitraukimą, policijos departamentas pakankamai aktyvus, pačios įmonės perka įrangą, testuoja ją, galvoja, kaip apsisaugoti nuo panašių išpolių, nuo diversijų, ar tai būtų lokalios, ar tai būtų naudojami dronai, kurie būtų tokie daugiau irgi paleisti iš tolimos teritorijos, ne iš kažkur tai kitų valstybių gilumos. Tai tos priemonės yra vykdomos institucijos, tie objektai strateginiai, kurių yra apie 15, jie tuos planus rengiasi, yra irgi tam tikrai ir grėsmės lygiai numatyti, pagal kuriuos būtų ir numatytas veikimas ir sąveikas su mūsų minėta jo viešo saugumo tarnyba, policija, o kitu atveju, kritiniu atveju ir kariuomenės įsitraukimas yra numatytas. Bet mes kalbam apie kokius objektus, kokie objektai yra na, svarbus Lietuvai, tai kuriuos aš paminėjau, turbūt ar ne, tai yra energetikos objektai, bet kas yra, pavyzdžiui, didelės gamyklos taip ar ne, pavyzdžiui, Jonavos. Taip, tos, kurios gali sukelti katastrofą lokalę su savo medžiagom, kurios yra, jos yra tos, kurios turi būti padidinto budrumo ir apsaugos zonai. Tai, bet turbūt svarbiausias mums yra elementas, ką jūs minėjote, energetika ir logistika. Tai yra susisiekimo taškai, kurių eliminavimas apsunkintų mūsų apsirūpinimą energetiniais ištekliais. Tai tas pats LNG terminalas, naftos terminalas, mūsų jungiamieji geležinkelio tinklai ir panašiai. Tai ką mes matom Ukrainoje, tai yra turbūt tas pavyzdys, į ką turbūt orientuotus ir kitos valstybės, nes tai apsunkina mūsų apginamumą ir mūsų sąjungininkų greitesnį integralumą į bendrą gynybos planų realizavimą. Bet Rusai irgi tą žino, ar ne? Jie, aš kaip puikiausiai, čia mes nepaslaptis, tam tikrų objektų nepaslėpsim ir tai yra seniai žinoma. Čia amžina kova ir kas yra svarbu, kad mes žinotumėm, kaip mes turėtumėm reaguoti ir kaip mes turėtumėm užsitikrinti veiklos testinumą. Tai įmonės tos strateginės, jos turi nusimatyti tam tikrus rezervus, tam tikros įrangos, jeigu jinai būtų sugadinta arba jinai pati sugestų, arba ją būtų kažkas tai iš trečiųjų šalių asmenys tam tikri prisidėję prie to sugadinimo, tai tas veiklos testinumo planas turi egzistuoti kiekvieno įmonėje. Ir įmonės turi ruoštis. Nors, kaip jos įmonės ruošiasi, kaip ką jos padaro, nes na, kad būtų iš tikrųjų ne tik popieriuje. Ne, tai čia ne popieriuje, čia iš tikrųjų įranga, nieks geriau už įmonę nežino, ko reikia tos įmonės veiklos testinamų ištikrinti. Energetika turi savo specifiką su atskirais komponentais, ten susiekimo tie taškai, kuriuos minėjau, turi kitus prioritetus, tai iš tikrųjų čia kiekvieno vadovo, įmonės vadovo. Ja, bet kontrolė kažkokia, nesuprantat, nu po to tie kažkas atiks vadovas, sakys, nu atsiprašau, nu
Nepagalvojau, tai, nes nepaskubėjau, galvojau spėsiu dar. Kiekvieno sektorių kuruoja ministerijos. Ir ministerijos atsakingos už šitą. Taip, ir mes taip pat, Nacionalinis krizių valdymo centras vykdo tam tikrą monitoringą tam tikrų objektų. Ir mes turim ir susidėlioja tokius patikros, sakykime taip, mechanizmus, klausimynus, kuriuos mes pateikinėjom atskirom įstaigom, institucijom. Ir tokiu būdu sulaukia rezultatą, mes tada dedam ant žemėlapį bendrą paveikslą ir tada įvertinam tam tikrus miestus, tam tikrus regionus, kaip yra pasiruošę. Tai aš nenorėčiau detalizuoti, nes tai šiek tiek yra galbūt ir jautrus dalykai, bet tas darbas yra atliekamas ir tai stimuliuoja iš tikrųjų tiek savivaldą, tiek strateginės įmonės ruoštis, kaupti resursus, kad jie galėtų užtikrinti savo veiklos testinumą. 33 minutės baigėsi, bet dar svarbi viena tema – civilinė sauga. Ir vat, kai kalbam apie tai, kaip pasirengusios tam tikros įmonės, galima šnekėti, kaip pasirengusios savivaldybės, kai šnekam apie civilinę saugą. Atrodo, savivaldybė ar neturėtų būti vienas iš uždavinių užtikrinti savo gyventojų saugumą. Bet kai kalbam apie priedangas arba apie slėptuves, ar ne, na, niekam nepaslaptis ir tiek vidaus reikalų ministerija viešai jo apie tai yra šnekėję kartą, kad tas slėptuvių kiek pusė žmonių užtektų. Priedangų, nes slėptuvių. Atsiprašau, priedangų, slėptuvių, tai mes beveik neturim. 36%. 36% taip. Užtektų priedangų. Taip. Sakykit, kaip manat, įmanoma tą kiekį kažkaip padidinti, ar mes jau tiek esam visą nugyvenę, kad na, tiesiog nėra iš ko? Iš tikrųjų yra, potencialas yra didžiulis. Kuomet, aišku, reikia įvertinti tą potencialą, reikia pasižiūrėti ten tinkamumą ir taip toliau, tas darbas yra atliekamas. Kiekvieną, faktiškai mes savaitę turim ataskaitą, kiek yra priedangų padidėjęs skaičius. Paprastai jisai būna sviruoja apie 100 per savaitę. Ši savaitė galbūt šiek tiek lėtesnė, bet tikimės, kad kita savaitė bus produktyvesnė. Tai dabar tas skaičius priedangų yra 3817. Kur jis atsiranda? Jas įvertinti. Ne, bet čia yra, iš tikrųjų, kuomet mes darėm tokius pirminės įžvalgas, koks yra potencialas rūsių, nes kas yra priedanga? Priedanga turi būti statinys, kuris būtų po žeme, kuris turėtų du įėjimus ir kad turėtų būti galimybė kažkokias angas, ar tai langai, ar kažkokios erdvės, kad jos būtų užtaisytos ar tai smėlio maišais, ar kažkokios tai skydais, kad skeveldros arba ta oro antskrydžio metu žmonės būtų apsaugoti. Kelias valandas, parą, pusę paros, kad jie rastų prieglaudą ir kad tos oro antskrydžio atakos jos būtų mažiau kenksmingos. Nes turime įsivaizduoti, kad kiekvienas metras po žemės lygių didina išgyvenumą kartais. Tai yra tokia jau artilerijos abecėlė. Tai šitą mes tikrai esam nusimatę, kad mūsų tikslas yra 50% Lietuvos piliečių turėtų turėti priedangas, nes nepamirškim irgi, nėra labai aiškios statistikos, bet šiaip bendroji pasaulio praktika byloja, kad apie 50% žmonių patys renkasi priedangą ir geriausia priedanga yra mobilumas. Žmonės išvyksta į kaimo vietovės, turi kažkur tai namus, tuose namuose yra rūsiai ir panašiai, jie išvažiuoja iš tų koncentracijų vietų, patys išvyksta. Tai mes turim tada galvoti, visą laiką reikia galvoti apie racionalumą. Mes turim, kaip sakant, pasvert valstybės resursus ir žiūrėti ir orientuotis į tas rytis, kurios yra pačios efektyviausios ir duoda didžiausią efektą už mažiausius pinigus. Tai apie kalbant prie jūsų pirminio klausimo, koks yra potencialas? Kai mes pasižiūrėjom statistikos, mūsų statistiką per registrų centrą, kiek yra rūsių, kurios galėtų būti, kiek koks yra plotas rūsių, tai mes galėtumėm talpinti 15 milijonų gyventojų. Tai nereiškia, kad tie rūsiai yra tinkami. Tam rūsiam reikia, kad juos būtų, kad kažkas tai patikrintų, juos įvertintų, juos įtrauktų į bendrą registrą, užklijuotų lipduką, žmonės žinotų, kad yra tas rūsys, kur yra prieinamas ir panašiai. Tai va tas procesas užtrunka labiausia, bet potencialas yra. O kodėl mes tą civilinę saugą pradėjom rūpintis, na, realiai vos ne 2 metam prabėgus nuo tokio plataus karo Ukrainoje?
Atrodo, pradžioje net niekas nepagalvojo, kad mums tai reikia. Čia šokas buvo, mes nesuvokiam, dar tik bandėm suvokti. Aš manau, apie priemingas mes jau apie pusantrų metų pradėjom jas registruoti. Aišku, įsivažiuot procesas turim nusimatyti ir reglamentus, kas galėtų būti atsakingas, ko mums konkrečiai reikia, kaip mes galėtume įtraukti savivaldą, nes šito vieto, kai jūs sakėte, ar savivalda, ar ne savivalda, šiaip tai civilinė sauga yra visų bendras reikalas. Tai nėra savivaldos, ar tai kažkokios vienos ministerijos, tai kiekvieno piliečio pradedant nuo, baigiant aukščiausiais politiniais lyderiais. Čia kiekvieno yra atsakomybė ir bendras reikalas, kaip mes būsim pasiruošę, kiek turėsim įgūdžių, kaip turėsim tą žinojimą, ką reikia daryti, nes priedanga, sirenos, aplikacijos, jos iš savęs nesaugo, ta prasme, turi žmonės suprast, kaip reikia reaguoti ir kaip reikia, kur, kokius žingsnius imtis. Tas suvokimas turi gimti pas kiekvieną žmogų galvoje. O jis yra, ar ne, pas mus Lietuvoje, nes pradžiai atrodo, kad jie labai buvo apie tai kalbos, ar nelabai buvo. Ypač, jeigu išnekėtume apie ankstesnius dar metus, kada, na, slėptuvės mes pardavinėjom, atrodo, niekam jos nereikalingos. Jo, nu, apie įgūdžius, aš manau, tobulumui čia tikrai ribų nėra. Suvokimas tas turi prasidėti, aš manau, nuo mažens, nuo vaikystės. Toks bendras principas kiekvienam žmogui įsivaizduoti, nu, prasme, kaip į ką reikėtų orientuotis ir kaip reikėtų aplamai mąstyseną savo sukonstruoti, jeigu kyla kažkokia grėsmė. Nu, prasme, tai pirmas dalykas, ką reikia nusistatyti savo. Tai kas tai yra grėsmė, kas konkrečiai tau grėsia. Čia kalbama apie teroristinį atvejį kažkokį tai, arba ten kažkokį tai, nežinau, potvinį, arba kažkokią tai gamtinę stichiją. Tai visų pirma, žmogus turi suvokti, kas jam grėsia, kur yra tas objektas. Kitas žingsnis yra, kaip žmogus turi suprasti, kur jam pasislėpti, kur jam būti saugiam. Antras žingsnis, kiekvieno mąstymo. O trečias pagrindinis, kaip man pasiekti tą tašką, kur aš būsiu saugus. Dabar čia tuos algoritmus, jeigu žmogus pas save pasąmonį turi, jau yra daug labiau pasiruošęs išvengti kažkokio tai situacijų ir save apsisaugoti. Gerai, o kodėl mes tą požiūrį buvom praradę, kad tai yra svarbu? Kaip manot? Aš manau... Civilinė sauga tikrai, kaip ir ministrė, pasakoja prieš savaitę, na tikrai buvo po dukros vietoje. Aš manau, iššūkiai buvo kitokie. Mes neturėjom tokių aktyvių karo veiksmų Europai, kurie prasidėjo. Suvokimo, ar ne? Kad suvokimo, gali būti tas karas. Jo, buvo galbūt šiek tiek tai... Ir šiaip, nu, tai čia visuomenė atskirai, kariuomenė atskirai, mes čia apsaugosim, iš nesirūpinkit ir visa kita. Tai idealiam pasaulyje gal taip ir būtų, bet kai turim tokią kaiminystę ir turim tokius karo veiksmus, tokius iš tikrųjų žiaurius įvykius, kurie vyko aplink Kijevą, Bučą ir visos kitos Irpinė ir kitos vietovės, rodo, kad iš tikrųjų visi turim būti pasiruošę, visi turim jausti tą grėsmę ir turėti savo galvoj veikimo mechanizmą, kaip apsisaugoti save ir savo artimuosius. O slėptuvės yra, ponia Vilmantai, daromas bent jau aukščiausiams politiniams pareigūnams arba tam tikroms įmonėms, kurios užtikrintų valstybės gyvybingumą ir veiklą? Taip, tokių priedangų, iš tikrųjų, jau čia slėptuvė, kuri iš tikrųjų užtikrina veikimą, jų yra, aš skaičiaus šito neatskleisiu, bet jos yra suaktyvuojamos tada, kai yra reikalinga. Ar jų užtenka, ar gal reiktų naujų, gal mums reikia finansavimo tam didesnį? Matot, jeigu įrengti, mes irgi kažkada esam skaičiavę, mes turim tas slėptuvės, kurios yra įrengtos, kurios turi aukščiausios saugumo standartus ten nuo visų radiologinių, cheminių ir kitų medžiagų, kurios keltų grėsmę gyvybei. Tai jeigu kiekvienam Lietuvos piliečiui tokia įrengt, pagal tas kainas, ko mes buvo jos įrengtos, jeigu neklystų 2017 metais kažkas tokio, tai kainuotų 15 milijardų. Tai nu, įsivaizduokim, kokia tai yra suma ir kokie yra pinigai. Ir... Čia beveik vienas Lietuvos metų biudžetas. Tai, ta prasme, tai galbūt tai yra kokios dvi ar trys Izraelio Iron Dome programos, kur mes turim visą, kaip sakant, gynybos skėti virš mūsų teritorijos. Tai va čia ir yra, visuomet aš kaip ir minėjau apie tą racionalumą ir tą efektyvumą lėšų panaudojimą. Mes turim visą laiką galvoti, kad kuo didesnis efektas, su
su kuo mažiau pinigų. Bet kiekvienam gal ir nereikia plėčiai, svarbiausiam institucijom, pareigūnam, nežinau, tam, kad galėtų valstybė veikti ir funkcionuoti. Tai valstybė veiks ir funkcionuos. Tai, to, tai to yra numatyta ir slėptuvės, kai jūs minėjote, yra galbūt vienas išėties taškas, kažkoks tai atsitraukimas į šalies gilumą į nenumatytą vadavietę, yra kitas atvejis. Ta prasme, tų mechanizmų yra, planai egzistuoja. Ir net yra ir konkrečios pratybos su to susijusios įvykdytos mūsų valstybė. Kiek mums toli dar iki Suomijos, kai mes kalbam apie civilinę saugą, kuri atrodo viena iš tokių pavyzdinių valstybių? Nežinau, manau, 50 metų nereikia, bet jeigu su tokiais tempais, kokiais mes dirbam dabar ir turim civilinės saugos programą, kurių artimiausiu metu tikimės bus patvirtinti. Ten yra ir numatyti nemaži pinigai, yra tam tikros plėtros kryptys, prioritetai ir taip toliau. Aš manau, nežinau, 5 metai ir galėtumėm būti arti to, ką mes... Jie ten turi daug slėptuvių įvairiausiai, kai pasižiūri, kaip ten kas atrodo, ten atrodo, na, tikrai didžiuliai pinigai ir daug metų dar reikalantis. Tikrai jo, tik 5 metų mums reiktų? Ta prasme, slėptuvių daug, aš galbūt ir priedangų irgi skaičius yra didelis, klasifikacijos jos yra skirtingos ir taip toliau, bet tai nėra vėlgi 100% žmonių. Aš dabar skaičiuos neatsiminsiu, 70, man atrodo, procentų ar 80% gyventojų jas surastų. Tai slėptuvės? Taip. Suomijoje. Nu, ta prasme, tai nėra 100% kažkoks tai dalykas. Turbūt civiliams nelabai yra numatyta, ar ne, slėptuvė? Civiliams priedangos yra numatytos. Ir ateity programoje irgi numatyta tam tikras kategorijos tų priedangų. Nuo pirmos iki trečios. Pirmoji, tai ir tas pats ir Suomijoje yra. Tai yra pirmoji, tai yra nuo vieno baro, reiškia, smūgio bangos. Tai yra sutvirtinimos durys, yra už erdvės langų irgi uždedamos ar tai maišais ar kažkokiais specialiais skydais, kad apsaugot žmonės nuo skeveldrų, nuo kažkokių tai medžiagų, kurios keltų grėsmę gyvybei. Tai, bet yra ir antro zona, ir antra kategorija, trečia kategorija, kurio mes tada kalbėtume apie filtravimo įrangą, apie vandens aprūpinimą, apie maistą ir taip toliau. Tai čia šitoje vietoje tos kategorijos jos egzistuoja, jos yra protingos, jos yra naudingos ir aš manau programoje, kurią minėjau, tie dalykai yra numatyti. Pone Vitkauskai, kodėl mes iki šiol neturime bent jau didžiuosiuose miestuose pilnai rengtų sirenų sistemų, kada įspėtų mus apie galimą karą, jeigu toks būtų? Jų yra, aišku, vėlgi, sirena tai yra vienas tik tai komponentas. Išgirdus sireną, tu turi žinot, ką tau reikia daryti, tu turi suprast, ką jinai reiškia, tu turi gauti instrukcijas ir taip toliau. Tai tas sirenų tinklas, jisai yra, jeigu aš dabar neklystu, 927 sirenos įrengtos ir tikslas padidinti dar tą skaičių, kad apie 50% žmonių turėtų prieinamumą ir jas išgirstų, bet vėlgi tai yra tik tai pirminė indikacija. Kas tai yra toliau, yra reikalinga kiekvieną ir mūsų visuomenė šitoje vietoje norėčiau ir pasidžiaugti, kad 60% mūsų piliečių galvoja, kad jie pirmas instrukcijas galėtų sulaukti iš radio ir televizijų. Tas yra labai labai teisinga. Bet tam reikia pirmiausia dar žinoti, kad įsijungti ją. O kodėl mes sirenų neturim? Galėjom jau prieš 2 metus užsakyti jas. Vėlgi, sirenos nėra panacėja. Suprasme, yra vienas iš komponentų. Žiūrėkit, aš taip. Suprantu, sirenų mes neturim, slėptuvių mes neturim, priedangų turim, kiek sakė, 30%. Į telefonus žinutės skundžiasi žmonės ateina ne visiems, kai kurie dėl jų pačių kalties nėra nusistatę ar net ant tikrų savo nustatymų ir taliau. Tačiau atrodo, kad na, kartais, kai pagalvoju, kad kai važiuos rusų tankas į kiemą, tada sužinosi, kad bus tas karas. Taip nenutiks. Kalbėjom apie tą taktinį iš ankstinį įspėjimą, tai tos priemonės čia yra užtikrintos, bet dėl to, kad yra kur pasitemti ir kur yra progreso kryptys, tai tas yra akivaizdu, bet dėl informavimo, tai iš tikrųjų dėl žinučių, tai aš manau, tai yra ateitis, teko lankytis Ukrainoje ir matyt, kad tai yra turbūt efektyviausia priemonė, tų sirenų realiai tu nelabai girdė. Mobilioji programėlė telefonė, tas vadinamas apsas, ar ne? Taip, jis puikiai veikia, 2 kalbom įspėja ir nes labai svarbu, kad įspėjimą žmogus gautų ir jisai
kažkur tai evakuotųsi ar ieškotų savo saugios vietos, bet labai svarbu, kad yra atšaukimo galimybė būtų. Kad tu tada, galėtum sakyti, man ramu, aš jau galiu grįžti atgal, nes, čia labai svarbu. Tai dabar kokia sirena turėtų būti, kad tu suprastum, kad baigėsi. Turbūt sunku būtų įsivaizduoti. Aišku, yra galimybė išmokyti. O tai tokia yra kuriama programėlė, ar ne? Taip, yra mūsų planas yra, kad mes turėtumėm atskirą programėlę, turėtumėm suintegruotą žinučių, kurios sakot, kai kas negauna, bet čia galbūt buvo techninių tam tikrų dalykų susijusių su vienu operatorium. Ir kad tos žinutės žmogui būtų pagrindinė instrukcijos gavimo būdas, kad žmogus žinotų konkrečiai, kaip jam reikėtų elgtis vienu ar kitoj situacijoje. Kad mes galėtume tinkamai žmonės apsaugoti, kaip manot, kiek mums reiktų padidinti finansavimą civiliniai saugai? Na, kad galėtume tos bent bazinius poreikius patenkinti. Aš manau, ta programa, kuri artimiausiu metu bus patvirtinta, jeigu aš neklystu, ten yra virš 200 milijonų eurų, yra tas teisingas žingsnis. Jeigu mes ją įgyvendinsim numatytų laiku, tai tikrai bus akivaizdus poslinkis į gerą. Ir pabaigai, kaip manot, nors daug čia įvairiausių turime iš įvairiausių pusių įspėjimų, kad čia Rusija ruošiasi karui su NATO ir taip toliau, kaip manot, mes galim po tų 2 ar 5 metų to ir sulaukti, ar ne? Aš tai manau ne, nes mūsų pasirengimo tempai, mūsų infrastruktūros vystymas, mūsų visuomenės nusiteikimas, mūsų kariuomenės pasirengimas ir sąjungininkų buvimas čia, tikrai yra tas atgrasimas, kuris suveiks ir oponentai tikrai tą įvertins ir atsižvelgs, nes mes būsim turbūt, būtumėm ta valstybė, kuri būtų per didelis kasnis. O užsienio, ypač žiniasklaidoje rašoma informacija apie mus, Baltijos valstybės, kad Amerikos prezidentui pasikeitus arba per tą laikotarpį, kai jis keičiasi, kad galime tada sulaukti Rusijos atakos, nes Rusija galbūt bandyti pasinaudoti. Čia realus scenarijus ar ne? Sunku pasakyti. Manau, kad tų rinkimų buvo ir anksčiau ir įvairių tokių... Bet tokios pat situacijos nebuvo. Tokios pat situacijos nebuvo, kaip ir turbūt kiekvieną kartą, kiekvienas pavojus, kiekviena krizė yra unikali, bet aš, jeigu, ta prasme, nenoriu duoti čia labai plataus vertimo, asmeninė nuomonė, kad tokios galimybės mes išvengsim. Galvokim, kad taip ir bus. Dėkui Jums. Ačiū Jums.